Norite, kad apie jūsų renginį sužinotų kuo daugiau žmonių, kad jis būtų nufilmuotas ir dar HD kokybė? Norite, kad transliuojama ir nufilmuota medžiaga būtų prieinama televizoriuje, interneto svetainėje ar mobiliajame įrenginyje? Visu tuo pasirūpins 5TV. Knygos per 5TV – tai erdvė, kurioje susitinka rašantieji knygas, kuriantieji skaitimo puoselėjimo tradicijas bei prijaučiantieji kokybiškai literatūrai. Tai vieta, kur žmonės dalyjasi patirtimi, įspūdžiais ir rekomendacijomis apie perskaitytus bei atrastus kūrinius. Laidoje jūs laukia ne tik pokalbiai apie knygas bei reportažai iš svarbiausių literatūrinių renginių. Knygos per 5TV – tai tavo gerų knygų gidas. Sveikas, Kęstuti. Labas, Ginti. Aš norėjau tavęs paklausti, kaip tau kilo mintis parašyti šią knygą Šuniškos dienos? Per savo ilgą gyvenimą aš esu stebėjęs labai daug šunų, pririštų prie būdų, prie labai labai blogų būdų, labai prastų. Ir man visada atrodo, kad jie labai ten nelaimingi. Na ir aš vis pagalvodau, o kaip ten būtų, jeigu pačiam tektų toj būdoj apsigyventi? Na ir apie taip atsirado ši knyga. Kaip ten žmogus gyventų toj būdoj, bet tuo pačiu dar sugalvojau padaryti tokius mainus, kad šuo nueitų gyventi į šeimininko namus. Ar pats turite šunį? Šiuo metu šuns neturiu, bet kažkada turėjau, nes šiuo metu gyvenu Vilniaus centre. Tai, na, šuns nelabai išeina turėto, bet to aš labai daug keliauju. Tai man neišeitų jo palikti, bet kažkada turėjau ir jis man labai labai net padėdavo dirbti. Jis visada gulėdavo po mano darbo stalu, galvą padėjęs ant mano kojų ir šitaip man morališkai palaikydavo. O kaip manote, koks galėtų būti šios knygos moralas? Moralas labai paprastas, kad, kiek žinau, dar iki šiol gana daug, gal ir kaimuose, o gal ir priemiesčiuose didelių miestų, yra daug vargšų šunelių, kurie gyvena pririšti prie tų būdų. Tai galbūt žmonės paskaitys šitą knygelę ir supras, kad tiems šunims nėra labai malonu būti pririštiems visą gyvenimą, leis pririštiems prie būdos. Ačiū už pokalbį. Ačiū ir tau, Gintė.